First of all, congratulations for Saulé. They came with some injuries, but they was with they started the game great, and that's for me something that we'd like to speak with our team. But because we play home, we need this game, and our first half, our defense mentality was very low, and that was what we said before the game, that we need to play defense. The last two games, they scored more than 100 points against us, and they scored 15 points from offense bound in 1-1, 11 points. And I think for me, this is the most important. Of course, at the end, we can win, we can lose. They scored some tough shots. We lost the opportunity on regular time to win the game. But we need to see our approach on defense, that is not the defense mentality that we want to have as a team, especially at home. Tai trenerio komentaras. Visų pirma, sveikina Šiaulius su pergale. Jie atvyko su šiokiamis tokiamis traumomis, bet gerai pradėjo rungtynes, ir aš norėčiau su komanda pasikalbėti apie tai, kad negalime tai pradėti rungtynių, ypač žaidžiant namų arenoje. Tai pirmoje pusėje gynyboje buvome labai nenusiteikę, jie pelnė 15 taškų šis rungtynėse po pulime atkovotų kamuolių, bet pabaigoje tiek jie, tiek mes pataikė itin sudėtingų metimų, ir aš galėjau laimėti bet kuri komanda, bet kaip ir sakė treneris, svarbiausia nusiteikimas gynyboje, ir kad taip jo komanda žaisti negali. I see you look on the box score. You want to say anything else? No, I was checking the offensive bound, that they had a 15 offensive bound. And I think it's clear. They score some tough shots, as I said, at the end of regular time or overtime. But for me, the most important is this. The most important is to have our defense level for 40 minutes in must be much, much better than today approach. Thank you. Klausimas buvo, žiūrite į box score angliškai, ar norite dar kažką apie tai pasakyti? Tai sakė, kad atkovojom ir 15 kamuolių puolime, bet jie tikrai pataikė sunkių metimų ir ketvirtajame kelinėje ir pratesime, bet kaip ir minėjo treneris prieš tai, svarbiausia mums turėti tą gynybos lygį visas 40 ar šiandien 45 minutės ir jį palaikyti aukštą. Ir tiek. Iš tikrųjų, šitą pergalę norėčiau skirti, jau senai norėjau paminėti savo štabą, nes laimim jau 5 berods šiais metais pratesimą, reiškia gerai treneriai dirba, treneriai, noriu pasikartoti, tikrai gerai susigroja, gerai judam, pasako į klausimus daug kažkokių tai patarimų, daug iš kurių galiu rinktis, galbūt savo priimti arba kitą, bet vienu žodžiu, štabas puikiai darbuojasi, tai ir Vaidas Pauliukėnas, ir Darius Pakamanis, nuostabus vyrai. Tai apie rungtynės, nu taip, nu kažkokia nesąmonė. Jeigu taip atvirai. Septyniese šiandien atvažiavom. Dar mažiau, kaip sakant, Saulius čia nikselio čiurną, tai nenorėjom rizikuoti, viskas ten su jo gerai, bet sakėm, nu, ne tos rungtynės, kur čia mes turim nusižudyti ir žaidėjus leisti traumuotus, tai va, ir Tauras jau ant grįžimo, tai, bet, nu, taip gavosi, kaip gavosi, kažkaip tai. Ne apie tai, kad aš netikėjau, kad galim nugalėti, jokių būdų. Atvažiavom, visi buvom užsivedę, kovojom dėl pergalės ir tas gavosi, bet nu, pats principas, kažkaip taip neturėtų būti. Žinau, kad aišku, turi praradimų ir Klaipėda, jokių būdų, čia negali sakyti, kad ir jie nebuvo pilnos gal sudėties, bet nu, ką, vyrai identitetą turi mūsų kraujyje, kaip sakant, lupamėms dėl pergalės, nesvarbu, kiek ten mūsų liko, beliks, aš jau sakau, toliau klausimas, ką, šeši dar yra sekantis skaičius, taip toks, aišku, buvo sarkazmas. Bet, na, jeigu tai prasme, tai tikėtina, kad didelį žmogų mes turėsim ir galbūt jau šiąnak turėtumėm susikontraktuoti ir turėtų pasirodyti ant savaitgalio bent jau nu, kitam mūsų KMT rungtynėm, kaip tik labai idealiai bus, galima bus jį šiek tiek apšaudyti,
Tai va, ir turėsim tų žmonių. Grįš mūsų visi čiurnyniai, Šiaulių čiurnyniai, kaip sakom. Tai tokie gauja, kaip sakau, Šiaulių čiurnyniai, nes penkios čiurnos velniop. Tai vat kažkaip taip, jeigu apie pačių rungtynių galbūt eiga, tai jo, buvo labai daug gerų dalykų. Šiandien buvo labai geras susiklausimas, kadangi reikėjo ilsint žaidėjus, tai miksavom su tą aikštę. Ir labai gerai visi reagavo. Klausdavo, atsisuka treneri, taip, o, gerai, taip. Tam, nu, vienu žodžiu, fantastikas tokiais vyrais dirbti. Gali tada strateguoti, avantiūras taikyti įvairius dalykus. Ir šiandien daug kas gavosi, iš tikrųjų. Tikrai, tai smagu. Aišku, nesustabdėm būjį. Tikrai puikas rungtynės. Šiaip geras žaidėjas šiandien, aš nežinau, gal kartojosi. Gerus žaidėjus nupirkt, nu tas ir Bujus tikrai, ir Johnsonas taip pat, kuris atnežaidė, sakykime, ne, tai geri žaidėjai, gero lygio nupirkti, tai nelengva stabdyti, aišku, mes galbūt kažkur ten, sakau, ta nei jo spaudimo neturėjom variantų, nei ten, nu, ta pasyvi mūsų tokia pasivoka gynyba, sakyčiau, ant kamulio, jinai, nu, mums, man tas nepatinka, bet ką dabar galim padaryti, tiesiog neturim variantų, tik tai, saugom jėgas iki galo, kažkaip bandom išvairuoti laivą ir laimėti. Kalbant apie tą užtaugį, mačiau tribūnose Egidijus Mackevičius stebėjo rungtynes. Apie tą patį gal kalbam žmogų? Ne, tai kad Egidijus stiprią traumą patyrės, aš tikrai, jis ilgam ten iškrytęs, aš kiek suprantu. Bet taip, tai geras žaidėjas, tikrai tokia rimta pavardė paminėja. Tikrai būtų pagalba, bet ne, mes žiūrinėjom truputėlį galbūt mums tam stiliui, nes turim tą tipinį centro polėje, tai yra Mindaugas Kukšas, kuris puikiai žaidžia, atlieka savo gerai pareigas, bet mums reikia tokio šiek tiek, na, kitokio plano, lengvesnio, mobilesnio, su trajaku, tai va, tai tokį žiūrim ir tikiuosi, kad šią naktį tas, kaip čia, dylas, sandoris lietuviškai, taip, sandoris jis įvyks, tai... Pertraukos metu, turiu galvoje, rinktinių pertraukos metu komanda ir Palangoj leido laiką, kaip tam pavyko tas baterijas įkrauti. Tai matote, jeigu septynėse sugebam atlaikyti rungtynės, tikrai šiandien ir gerai ėjo Šarauskas. Tikrai nemaišė ir nu, ten aišku, pradžioje tas pirmas perdavimas Mindaugui Kupšai 2 metrai virš jo, tai toks buvo tas toks vat, krikštas, bet šiaip jis pakankamai atlaikė tas minutės, kurių mums reikėjo kitiem žmonėm pailisenimui. Tai šaunolis, jis turi ateitį, manau, kad tikrai žais. Gal Rokas išėjo toks pasimetęs, labiau matėsi ten, toks dairėsi čiutne. O, kokia graži arena, čia Klaipėdos maždaug taip, tai biškai neįsijungė rungtynės. Ir ten nuleidom keletą taškų, bet šiaip irgi geras vyras. Jie deda pirmus žingsnius ir iš jų tikrai išauks geri vyrai. Pabaigai, aišku, Leckas, tas pasinius metimas, taip viskas ir buvo planuota, kaip taip, išpildėt. Taip, tikrai taip. Statėm žaidimą, kada pamačiau, kad Džeris, na, šiandien ne tas mūsų žmogus, kuris, na, jis KMT turnyre šiaip ne... Nelabai žaidžia, reikia būti atviriam, nu nelabai jis jo žaidžia šitos turnyrus, biškai supyksta, pažaidžia, bet taip truputėlį. Tai mačiau, kad Lukas kažkaip, nu ir galų galę atakavom Watermaną, žinau, kad jeigu žais ketvirtą su penktu, bus keitimasis ir galima atakuoti Pacevičių. Tai pirmą, kad išprovokavo pražangą, antrą, kad įmetė tritaškį. Tai čia jo metimai yra, taip kad... Taip ir buvo sugalvota, tai buvo pasakytas, dar manęs paklausė, sako, trener, tai paskutinę sekundę atakuoti. Sakau, žiūrėk, jeigu nepramūši, jeigu nepraeisi ten ant kažkokio tai dvitaškio, ne, ar ant baudos, tada sakau, taip, tada Stebekas, nu, tai jis tą pasirinko variantą, ką jis gerai daro. Tai smagu dėl jo, aišku, reikia pagirti Reimantą su tuo tritašku. Taip pat irgi, tai ten Džeris metė tokį puslaisvį, nepataikėt, kovojo, atmetė, įsimetė, pirmą pratesimą įsivedėm. Aišku, galėjom paprasčiau, nes Dovis galbūt Romančenko iš pokrepšio dėvė kokį prametę svarbu, bet čia viskas gerai. Čia Dovis šiandien irgi geras rungtynė žaidė ir geras vyras, gera kova iš jo pusės buvo.